ॐ नमो भगवते वासुदेवाय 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 ॐ नमो भगवते Хари Кришна. Скажите, Шримад Бхагаватам, Пермос Гесмеса, что нем, то есть Кириус, 31 текста. Иша кимни брата шиша. Иша кимни брата шиша. Карану милити кшана. Карану милити кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусай сят кшатра бандхубхи. Кимнусай кшатра бандхубхи. Ишахим нибриташиша. Ишахим нибриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Ишахим нибриташиша. Ишахим нибриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Ишахим нибриташиша. Ишаким не бриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир ахосвит. Мриша самадхир ахосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Прабу. Ишаким не бриташиша. Ишаким не бриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Ишаким не бриташиша. Ишаким не бриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Ишаким не бриташиша. Ишаким не бриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Ишаким нибриташиша. Ишаким нибриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Матачи. Ишаким нибриташиша. Ишаким нибриташиша. Карану милите кшана. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Кимнусят кшатра бандхубхи. Ишаким нибриташиша. Ишаким нибриташиша. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Ишаким нибриташиша. Карану милите кшана. Мриша самадхир агосвит. Кимнусят кшатра бандхубхи. Транскриптас. Эшаха. Эшаха. Та. Та. Ким. Ким. Ар. Ар. Нибхрита ашеша. Нибхрита ашеша. Медитация с бусина. Медитация с бусина. Каранаха. Каранаха. Юслис. Юслис. Милита. Милита. Ужмертус. Ужмертус. Икшанаха. Икшанаха. Акис. Акис. Мриша. Мриша. Апсиместинис. Апсиместинис. Самадхиха. Самадхиха. Трансес. Трансес. Ахо. Ахо. Лека. Лека. Свет. Свет. Галбут. Галбут. Ким. Ким. Арба. Арба. Но. Но. Бет.
Сьят. Сьят. Турбут. Турбут. Кшатра Бандхубхиха. Кшатра Бандхубхиха. Жемесно Кшатриус. Жемесно Кшатриус. Йоди Вилушхозис, малони Шила Павлада, свертимас ир коментарас. Шила Павлада, ки? Джай. Sugrįžęs jis susimastė ir ėmė ginčytis pats su savimi, stengdamasis suvokti, ar iš tikrųjų išminčius, sutelktomis jūslėmis ir užmerktomis akimis buvo pasinėręs į meditaciją. Ar tik tai vaizdavo transą, nenorėdamas pasitikti žemesnio luomo žmogaus kšatrijus. Komentaras. Valdovas buvo viešpatės baktas, todėl pats nepritarė savo poelgiui ir susimastė, ar iš tikrųjų išminčius buvo pasinėręs į transą, ar tik apsimetinėjo, kad jam nereikėtų priimti karaliaus, kšatrius, priklausiusio žemesniam luomui. Padaręs ką piktą kilnedvasį žmogus, čia pat ima atgailauti. Šila Višvanatha, Čakravartis, Thakura ir Šila Dživa Gosvamis nemano, kad karaliaus poelgį nulėmė jo praeities nuodėmes. Tiesiog šitaip viešpats pasirūpino, kad karalius sugrįžtų namo atgal pas Dievą. Pasak Šrilos Višvanathos Čakravarčio, viskas buvo sumanyta viešpatės. Tai viešpatės valia Maharadža pareikštas atsidūrė tokioje beviltiškoje padėtyje. Pagal viešpatės planą už vadinamą nusižengimą, karalių turėjo prakeikti kali paveiktas neišmaningas brahmano sūnus, kad karalius visiems laikams paliktų namų žydinį. Jam susitikus su Šrila Šukadeva Gosvamiu turėjo būti paskelbta didžioji Šrimad Bhagavatam, laikoma viešpatės literatūriniu įkūnimu. Šioje knygoje įkūnijančioje viešpatį pateikiama nemažai stabių faktų apie transcendentinius viešpatį žaidimus. Pavyzdžiui, jo rasa lila su dvasinėmis Vrajabhumio piemenaitėmis. Šis viešpatės žaidimas yra ypač reikšmingas, kadangi teisingai suvokia šio ypatingo dieviškojo žaidimo prasme žmogus, be jokio abejonių atsikratys žemiško, seksualinio potraukio ir stos į iškilmą pasiaukojimo tarnystės viešpačio kelią. Triuškinantis likimo smūgai tyram baktui siunčiami tam, kad pakilėtų jį į aukštesnę transcendentinę lygmenį. Sukūręs tokią situaciją, kai dėl piktų pusbrolių intrigų žlugo visos Ardžunos ir kitų pandavų viltis, viešpats paruošė dirbą Kurukšetos mūšiui. Tai buvo reikalinga, kad viešpats įsikūnytų per garsą Bhagavat kitos pavidalų. O kai sunkioje padėtyje atsidūrė karalius Parikšitas, viešpatės valia buvo sukurta viešpatį kūnėti Šrimad Bhagavatą. Karaliaus kančios nuo alkio ir troškulių buvo iliuzija. Motinos iščios jis iškėdė kur kas daugiau. Tąsyk jo neišgazino net pražutinga žvadhamos paleistus brahmastų skaitra. Tai, kad karaliui buvo sunku pakęsti alkį bei troškulį, iš tikrųjų labai stebino. Viešpatės malonė tokie bakti kaip Maharadža Parikštas turi pakankamai vidinių jėgų iškęsti panašias nelaimės. Ir jos neišmuša baktų iš vėžių. Taigi šiuo atveju nebijotinam, viskas buvo viešpatės sumanyta. Eisha kim nibrihatesha, karano militeik shana, mrisha samatir ahosvit, kim nusiat kshatra bandobhi. Sugrįžęs jis susimastė ir ėmė ginčytis pat su savimi, stengdamasis suvokti ir iš tikrųjų išminčius, sutelktomis jūslėmis ir užmerktomis akimis, buvo pasinėręs į meditaciją. Ar tik tai vaizdavo transą, nenorėdamas pasitikti žemesnio luomo žmogaus kšatrijos. Taigi skaitome Šrimad Bhagavatam pirmos giesmės 18 skyrių. 18 skyrius, matote, čia daug šlaukų, jau 31 daėmė, skelbė apie brahmano sūnus, prakeikė Maharadža Parikšitą. Kiek mes čia turime tų šlaukų? Tam skyriuje 50 gražus skaičius, 50 milučių, vat visas skyrius skiltas, skirtas kaip Maharadžas Parikšitas buvo prakeiktas. Mes ir šiais laikais girdim, kad kažkas kažką prakeikia, bet sunku patikėti, kad tai gali veikti. Tie prakeiksmai. Jie matot, ateina iš senų senovės, kai realiai jie veikdavo. Mažo to čia, matot, prakeiksmas pats didžiausias žmogų kaip ir prakeikia numirti. Numirti, išnykti. Ir Šamikio ryšio sūnus Širingi čia, Širingi, paskui mes kalbėsime apie jį. 5 metų berniukas čia prapada rašo, jis neišmanimo pagautas. Viskas taip sukurta viešpaties valia.
Prabhupada sako. Čia Šrila Vaishvanatha Chakravartis ir Jiva Gosvamis aiškina, kad viešpaties valia. Maharažas Parikštitas nebuvo neišmanėlis, tačiau viešpats tai padarė, aptemdė, kaip sakant, jo protą, žinojimą, neliko intelekto ir jis tai pasielgė. Pamenam, kad Maharažas Parikštitas medžioja, priminsiu situaciją, vejasi elnius, elniai bėga, jis vejasi, miškas, jis pasiklysta, išalksta, truškulys kankina. Aistra karalių širdyje, jis kšatras aistingas, jis nori kažką nugalėti, pasiekti, įrodyti. Ir jis pamato trobelę, šiaudinę aišku. Ir ten sėdė transe, šamikarimis ryšis, išminčius. Transe tai reiškia, atjungęs matot savo jūslės ir protą. Primerktos akis. Ir vakar aš jau sakiau, pagal prapročius vedinius, svečią reikia pasitikti. Tačiau čia skiriasi lomai. Karalius šatrės, o šamikarišius brahmanas. Pagal varnašomo sistemą, tai nesvarbu, kad tu karalius, brahmanas už tave aukščiau stovi. Ir tu brahmanui šiaip turėtų duoti viską, ką jis paprašo. Absoliučiai. Brahmanas, kaip ir dvasinis mokytojas, turi galią, reiškia, šatriui kažką pasakyti, sakyti ir šatrės turi klausyti. Tačiau karalius išalkės, ištroškės, jis prašo, pasisveikina ir prašo šamiko ryšio. Vandens tik tai. Vandens. Tačiau šamiko ryšys nereaguoja. Akis pramerktas, sėdi, viskas, atsijungęs. Iš pražiūros atrodo, kad jisai mato ir girdi, turi išgirsti. Ir sveikinasi, prašo vandens, tačiau jis nesureaguoja. Ir aišku, tai kaip išeidimas. Ir Maharažas Parikštitas supyksta, susinervina. Jis mato netoliese. Valiojasi negyva gyvatė ir su lanko galu uždeda gyvatė ant peties. Pagal vedinius papročius reikia uždėti girliandą. Turėtų girliandą uždėti, reiškia, jeigu tai ne pas brahmaną, jam uždėti. Aišku, brahmanas turėtų ir karalių uždėti girliandą. Ir šitas šamikarišis neatsijungęs, nes turi gulėt, kai uždėta jam gyvatė ant peties. Susinervinęs karalius išeina. Įpykęs. Ir jis sugrįžti į savo rūmus. Aišku, čia atjoja palyda. Reikia tą matyti situaciją. Jis ne vienas medžioja. Jis sugrįžti namo ir šitą šlogainą kalba, kad jis susimastė. Tai reiškia, vėl prabūdo intelektas. Vėl atgavo ryšį su viešpačiu. Intelektas išmintis arba sąžinė, kuris sklinda iš širdies. Mūsų širdies plotė, gyvena dvi būtybės. Tai atma ir parama. Atmatai, induli sielavo parama ir maža, induli dievo kibrištėlė parama, atmatai, aukščiausias viešpas. Viešpaties naravimas pavidlų, keturankė forma. Ir jisai duoda mums žinojimą. Jis kiekvieną akimirką duoda žinojimą šiamis. Mes visi turėtume būti išmintingi, suvokti, ką daryti, jeigu mes girdėtumėm savo tą balsą. Tačiau dėl savo nešvarumo, dėl polinkio tenkintis, mes kaip ir atskiriam jį, užstatom, reiškia, sienos, turiausia, nesiklausom jo. Mums sąžinė pastovė išnipžda, kad tas negerai, bet mes užtildom savo proto, savo norų pasitenkinti, nustumėm viešpatį. Ai, nelys, ai, nelys, tik nieko nesakyti, tik. Aišku, dauguma žmonių tai net neįvardina kaip sąžinė, kaip viešpatės forma, kad čia Dievas kalba. Jie geriausiai atveju sako sąžinė, o kas ta sąžinė, nei nesusimasto. Iš kur ta sąžinė, o kas tas per žodis, iš kur tas sklinda balsas, iš kur ta mintis tokia ateina. Ir sąžinė, tai balsas taip vidinis. Mes turime įvairias priemonės suvokti viešpatį, reiškia. Turim akis, ausis, matot visas jūsles, protą, liežuvį, nosį, lietimą, kojas, viską, net kūno formą, pačių kūnų gali pajausti, visą savo esybę gali pajausti. Ir dar yra vidus, tai kas nematoma. Ir mes tai jaučiam, mesgi apmastom negarsiai dažniausiai, viduj ten kalbamės, kaip žmonės sako, pats su savim pasikalba, ar ne? Pats su savim dialogai. Ir pas mus dialogai pastoje vyksta, bet dialogai dažniausiai protė vyksta, mes patys su savim kalbamės. Protas įrankis, mes protui sakom ir ten tam mechanizmą, kaip kompiuterio reiškia, svarstom. Tikrasis dialogas, tai aišku, turėtų būti tarp mūsų vidinė kalba, tarp mūsų ir viešpatės. Tačiau, kaip jūs sakiau, kadangi norim tenkinis, mes viešpatės neišgirstam.
Ir va, čia Maharaš Pariksitas susimastė ir ėmė ginčytis pats su savimi. Matot, net jis ginčėjusi pats su savimi. Aišku, sąžinė viešpats sakė, ką, ką tu padarėjai, o protas, protas vis darant argumentų, kaip pagrįsti mūsų blogus darbus. Protas daug pateisina, sako, pasunį kartą, čia pavogiai dar ten kažką, tai daugiau nebedarysi, nu, jau ten viskas, oi kaip gėda, kad nesužinotų dar kažkas, oi jie nubaus, nenubaus, pagaus, sužinos, ten mes, nu, pil, tokie svarstymai, džiūdžių eilutės varo, gal niekas nematė, gal nesužinos. Nors vedo sako, kad pastoviai mus stebi daugybė gyvūtybių, kurios fiksuoja kiekvieną mūsų elgesį, kiekvieną žodį, kiekvieną mintį, saulį, mėnulis, žvaigždės, medlaikai, pasaulio šalis, vėjas, daugybė, daugybė, tai reiškia pusdėviai. Pusdėviai būtybės, kurios, kurie persmelkia visą šitą visatą. Jie tokie galingi. Žiūrėkit, saulė vaina, dieną viską mato. Jeigu skaitė pasaką šitai vaikystėje, tai ten kažką kaip pamesdavo, reikdavo rasti kažkur nueiti, žmonės atėdavo, klausdavo saulės, ar nematėjai tenais kur nors. Ir saulė sako, dieną, kai išviečiu, nemačiau. Bet paklausk mėnulio, saulės spinduliai ne visur pasiekia. Žmogus eina pas mėnulį, pas šandrą, sako, gal tu matėjai. Ir mėnulis sako, mano irgi šviesa ne viską priepia. Paklausk vėjo, vėjas visur užeina. Ir žmogus eina pas vėją, sako, gal tu matėjai. Ir vėjas, taip, aš ten mačiau, ten už devinių jūrų, marių, už kalnų, tu eisi, nueisi, pasieksi, pasieksi. Va kaip yra. Taip, taip jie mato, mums tik atrodo, kaip čia mato. Kaip ir jūs, jeigu turite namus, turėsi namus, čia yra namai, va, jaučiam kiekvienas, ką čia daro. Bet ką noriu kiekvienas čia, visgi jaučiam, persimelkia mūsų energiją, mes čia nedugendame ašrame, jaučiam, kas, kaip, kur, ką. Žinau, kiekvienos savybės, dar kurnos. O jeigu jūs esat tėčiai, mamos, turite vaikų, tai jaučiat. Vaikai ten slepia vienas nuo kito ginčiais ir kažką pavokia, dar kaip jiems atrodo, čia paslėp, nuneša. Jūs viską jaučiat, persimelkia tos namus, suvaldo. Vadovas, jeigu jis turi kompaniją, jis irgi persimelkia. Viską jaučia kompanijų, kas dirba, ką galima kelti pareigose, daugiau, mažiau, kas sukčiauja, galimybės jaučia, viską jaučia. Tai mums net duotos tokios galios pajausti pagal savo, reiškia, tą supratimą, suvokimą, išsivystymą. Ką jau kalbėti apie aukščiausio dievo asmenį, aukščiausio dievo asmo, sako, persmelkia viską. Viskas jame ir viskas iš jo ir jis pats visur. Tai va, čia Maharaš Pariksitas susimąstė ginčytamis. Stengdamas, jis bandė suvokti. Ar jis matot, ar iš tikrųjų išminčius sudelkė savo jusles ir užmerktomis akimis buvo pasineręs į meditaciją. Transe buvo, ar gal apsimetė. Gal apsimetė vien dėl to, kad pajautė, kad karalius atėjo galvoje. Išminčius, ai, karalius čia. Mes irgi dažnai nenorime su daug ko susitikti, matyti, ar ne? Dėl vienokių kitokių priežasčių. Kažkas mūsų negerbė, kažkas yra agresyvus, kažkas piktas, žinom, kad arba nesigausim, arba mums jaučiamės, nu, tokie menki, kaip mums atrodo. Ir nenorim matyti, nenorim susitikti, slepiamės. Tai va, jam atrodo, kad galbūt šitas išminčius, šalio karišis, net merkia akis, nepasitiko, kadangi pažiūrėjo karalius. Ai, karalius, tai iškiek, šatrės, žemesnis. Tai va, čia vyko tokie svarstymai. Ir čia Šilo Pamada rašo, padaręs ką piktą kilnę dvasio žmogus, čia pat ima atgailauti. Tai va, Maharašas Pariksitas bus toksai, kuris ėmė atgailauti. Atgailai, supratau, negerai, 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 aš padariau, kaip ten sako. Ir reiškia, kaltas aš, kaltas, kaltas. Net matot, iš jauniško tradicijų, nei bažnyčiai turi duoti būtinę, ten viską, tu aš kaltas, aš kaltas, aš kaltas. Kada pasiliktų, reiškia, mum atmenti, daugiau to nedarytumėm, suprantat? Mes dažiausiai formaliai. Mes žodžius ištarėm, bet jie nepersmelkia mūsų, reiškia, kūno širdies, ten neįsitvirtina, kaip, kad daugiau šito nedarysiu, einu kitą kartą vėl, kartas, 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 sako, ten pakalbėk, sumakalbėk vėl, ir vėl mes nevėl, ta, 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 ir mes, kad ir ne krištuniško, bet ir ne irgi tas pats, galvo, daugiau nebedarysiu, daugiau nebedarysiu, daugiau nebedarysiu, ir vėl tas pats, daugiau nesiginčiu su žmona, ir vėl sakau, ragana, tu durna, jinai irgi taip sako, ant tavęs kažkaip, ir vėl karas, reiškia, įsitraukim. Špagas ir špaguojamės, tuk, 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 vėl galvoju, jau geras bus, jau geras bus, jau viskas, ir vėl, džuk, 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 džuk. Tai reiškia, iliuzija maja, tris materialus gunos, neišmarimas, tai yra paima virš, užvaldomus, nesuvaldomės situacijos. Tai va, žmogaus gyvenimo paskirtis, suvaldyti tas juosles, tas gunas įveikti, gunomis reiškia pakilti iki transcendinio lygio.
Šiaip mes tai galime kaip užimant savo jūslės, jūsų nenugalės, taip nenutildys. Jėsų pats lengviausias būdas, sako Šilpabada, užimt tarnystę viešpačiu. Bakti, meilė, tarnauti. Bakti tai reiškia tarnauti. Tai mes akis, dėl to ir skiriame žiūrėti, mūrti. Žiūrėti dvasinius mokytojus, akių paskirtis į tūlas, ar ne? Į baktą, į tylą, ką pamatyti, ar ne? Ausis užimam ką, klausytis reiškia transcendentinio garso apie viešpatį, va kirtanas pradžioje paskaitos, paskui Šrimad Bhagavatam. Vaišnau reiškia, Krišnos Vadhatai pasako apie viešpatės žaidimus, ar ne? Liežuvį žiūrėkit kalbėti vėl apie viešpatį, ragaut prasado, čia namrita, ragaut, čia sutikti su viešpačiu, priimti į vidų, o tai puslės užimam. O jeigu mes pasakosim nesąmonį, vėl mes materijoje, kojas, va ateiti šventyklą, rankas vėl tą kažką tarnaut, va čia žiūrėkit, prabū matai, čia duodasi kažką, va turėtum, mesga ten pina dar, irgi dievui, va. Tai ką daugiau reiškia, protą, mąstyti apie viešpatį, apie atsidavusius, apie dvasinį mokytoją, va taip užimam, taip sustabdyti mums neišės. Čia nesatėjuga, kai žmogus ilgai gyvendavo, 60-50 tūkstančių metų atsėda, gali sėdėti, miau, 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 miau. Dabar miau, miau, valandą bus įsėdėm, užmiegam va jau čia. Viskas reiškia, akis pačios galvok pati krenta, jinai labai sunki, kai 100 kg, neina šitą išlaikyti, aš kažkada sakiau, už patentokį kokį rengimą, kokią nors stovelį, tai va, kad atremtų. Tai veiktų reiškia, čia daug paskaituosi, moksleiviai, studentai gali įsigyti, o kažką tokio reikia remti čia, kad visą laiką galva būtų. Kažką to užpatentuot, kad nu, netrukdytų ir gal išleisti, gaminti plasmasinį, metalinį, nu, pagal tą brangų, pagal žmogaus. Ir žmogus jau gali sėdėti. Galva taip, jau čia daug. Paskui kažką kim, problemės ir viskas, kad nebūtų transė. Nes tada, matot, čia irgi galima pagalvot, kai iš čia žiūri, matai visus reiškia, kad ten transė. Tai va taip, ar transė ar ne transė galvoji. Taip ir Maharadžas Parikšitas reiškia suklydo, jis ir galvoja, žmogus prisimerkęs, taip kad nu galva jo turbūt Šami Karišė buvo pakelta, bet vis tiek galvoja nemato. Pas mus nukrenta galva. Tai, nu čia kaliamčiaus transas. Kaliamčiaus transas, nes kažkur išeina į Mają, užmiegam. Bet tiek smiego maža, naktis smiego maža, ten 7-8 valandų ar 6 mažai ir galima pasinaus per paskaitą. Pasiu dar kažką pasinaus. Taip daugama žmonių miega. Kariuomeniai miega, darbėkite miega, dar kažkur, visi stengiasi pamiegoti. Pamiegoti tai reiškia, Maja ateina, sako, labas rytas, tu mano esi reiškia, daikčiukas, lipki į šitą į pintinę ir uždaromos. Mūsų nelieka, viskas, išnykom. Nusineša Maja su savim ir praleistos, bereikalingos reiškia valandos gyvenimas, sudeginam savo gyvenimą, kuris skirtas pažinimui. Tai va čia, Kam vat, reikėjo šito poelgio, kam reikėjo tam Maharadžo Parikšitui, matot, supykti taip žiauriai pasielgti. Šila Višvanatka Čakravačis ir Šila Dživa Gosvami sako vienu tikslu, kad galėtų apsireikšti per Šukadeva Gosvami Šrimad Bhagavatam, viešpats, kad ateitų. Čia viešpatės forma, o čia viešpatės forma, Šrimad Bhagavatam. Tas pats, sako, reikėjo ir karo tarp Kauravų ir Pandavų, kad viešpats pats ateitų savo tikrąją formą, kaip Krišna ir apreikštų, ką Bhagavad Gita. Vienas tikslas. Žmonėms sukratyti, duoti pažinimą. Nebuvo jau visko, reiškia. Taip mes išsigimę buvom, kad jau viskas, nieko nebeliko. Kaliamžiai mes turim, matot, formą viešpatį, rašytinę formą. Šimat Bhagavad Gita, bet sunku patikėti. Daugelis žmonių parsineša tas knygas, jie gauna, baktai jiems nuneša, jie galvoja, čia knyga, čia elementari knyga, nesupranta. Iš pats atėjimo tokią formą jų namus, jie nesupranta. Kadas reikia trijų kartų, vakar jau sakiau, anukėliai rastų, seneliai parnešė, vaikai nematė, tai anukėliai kartais randa, o, mačiutė, pas tave tokia knyga, ir pradės susipažinti. Iškiai pastovi 10, 20, 30 metų kartais šitą knygą, ten tarp knygų. Va kaip yra. Tai viešpas labai maloningas. Labai maloningas. Ir čia, reiškia, Šrila Prabhupada sako, šioje knygoje įkūnijančioje viešpatį pateikiama nemažai įstabių faktų. Tai yra faktai. Tai nėra kažkas išmislas, kažkoks aprašytas. Reiškia, spėliojimai kažkokie, svarstam, ar va žmogaus kūryba. Ne, čia faktai.
Kokie faktai? Apie transcendentinius, reiškia, viešpatį žaidimus. Tie transcendentiniai žaidimai yra užfiksuoti šitoj formai. Sakoma, jos žino, reiškia, daug kas. Apie transcendentinius, reiškia, viešpatį žaidimus daugiausiai pasakoja Natašeša. Sako, tiek, kiek yra gyvačių, tų galvų, reiškia, Natašešus, tiek kiekviena galva gali deklamuoti, be perstojo apie transcendentinius viešpatį žaidimus skirtingai atskirai. Nes viešpats amžinai gyvena. Amžinai save prieiškia skirtingų planetų, skirtingų visatų skirtingai. O dvasinė pasaulis apriešia kiekvieną akimirką, kiekvienai esybė vis kitaip. Su jie turi betarpiškus santykius. Tai jis duokit kokios jūs turi šiandien. Amžina. Čia nepriepiama. Mūsų jau gyvenime mes ilgi, kiek pridirbom, dar pridirbsim. Jau mūsų, apie mūsų galėtų prirašyti, reiškia, tomu, apie kiekvieną dieną. Jeigu prašytų, ką mes darėm, ką kalbėjom, su ko susitikom, ką valgėm, o ką galvojom, tai tiek lylų būtų, tiek tomų tenai su panišadu. Ar vidu, kad vojei. Bet mes būtumėm neįdomus, nepatrauklus. Mūsų siekiai arba mūsų mąstymas, reiškia, būtų kaip varlės. Ar reiškia, vandenynas yra kaip šulinis. Varlė, kai gyvena šulinį, jinai galvoja, kad vandenynas tai kaip šulinis. Ir kai gandras ją pagauna, jinai sako, reiškia, ar vandenynas kaip du šulinis, ne trys, ne. Gandras sako, tu pamatysi ir prarija ją. Ir viskas. Ir baigėsi jūs gyvenimas. Taip ir mūsų gyvenimas irgi baigėsi, jeigu mes nestengiam, reiškia, praplės savo kiratį, pažindami, suvokdami, kas yra viešpats. Ir čia aš labai papadau įsimina apie rasą lylą. Šiandien noriu pakalbėti šiek tiek apie rasą lylą. Mes beveik niekada nekalbam su jį apie ją, nesakoma, kad reikia perskaityti visas, reiškia, Šrimad Bhagavatam giesmes, kol daisim iki 10 giesmės, kurio prasidėta rasą lylą, nes tai yra jau kaip ir už suvokimo ribų, bet šiandien Šrila Prabhupada pats užsimena, sako. Šis viešpatį žaidimas yra ypač reikšmingas, ypač, nes žodis man, ne šiaip reikšmingas, bet padeda žodį ypač. O Šrila Prabhupada kiekvienas žodis yra ypač reikšmingas, ypač kiekvienas žodis. Šrila Prabhupada ne vieno žodžio nepanaudoja be reikalo, absoliučiai. Kiekvienas žodis savo vietoj, kaip pilis, kaip namas pastatytas, tai kiekvienas daiktas savo vietoj, viskas tai ypač reikšmingas savo. Kadangi teisingai, vėl teisingai suvokęs, nesavo, kadangi suvokęs, teisingai, dar reikia teisingai suvokti. Mūsų kūnas, protas, linkęs reiškia klysti. Ir mes išlaviruojam pagal savo suvokimą, savo nesisivystymo lygį, interpretuojam, kaip suprantam. Teisingai suvokęs, šio ypatingo, vėl nesako šio dieviško, ypatingo savo dieviško. Kaip jis pabrėžė, kaip surė, tai parodo kaip iš tikrųjų. Ypatingai dieviško žaidimo prasme žmogus, be jokių abejonių, atsigręžęs žemiško seksualinio potraukio ir stos iškilnų pasiaukojimo tarnystės viešpačio kelią. Tai mes seksualinį potraukį atsigręžysim gal po 5 metų, kai perskaitysim, reiškia, 10 giesmę. Tai suvokti reikia, o iki to dar 5 metus, reiškia, ten kirbės kažkas tai. Bet nenusiminkit, susivoksit, tai diena, kai perskaitysim 10 giesmę, tas, ką aš dariau, ojei, kaip aš čia gyvenau. Va, tai ko dar Prabhupada pasisako, triškinantis likimo smūgiai tyram bhaktui siunčiami tam, kad pakilėtų jį į aukštesnį transcendentinį lygmenį. Mums taip gali atrodyti, reiškia, kad jau viską žinau, viską moku, vat mes dabar studijuojam. Bet jeigu kaip Maharadžas Parikštas sužinojo, kad liko 7 dienos gyventi, jis lyg tai viską žinojo, bet jis tik nebuvo supratęs, nebuvo baigęs va tiek, tiek žinojimo jam trūko. Jam reikėjo, kad atėtų Šukadeva Gosvamis ir ne tik jam, bet ir visiems tiems ryšiams, žmonėms, kurie buvo susirinkę, reiškia, prie Gangos ir klausosi, ką pasako Šukadeva Gosvamis, kad visi prabūstų ir mes kaip prabūstumėm. Maharadžas Parikštas 7 dienų užteko dar da gyventi, kad ir realizuotų save, suvoktų, kad jis dvasinė esybė, kad jis ne joks karalius, joks ne tėvas, joks ne valdovas, vakai. Ir jis save per 7 paras pažino. Mes jau daugiau negu 7 paras jis tengiamės pažinti. Kažkas mėnesį, kažkas 2, 3 šie mėnesius, kažkas važiavo 1 naktį jau čia, ar ne, bandu save pažinti. O taip mes bandom taip save pažinti. Aurimas prabūjau irgi daug metų, va, atidinė kiekvieną dieną, nulankiai, eina, mokys, va, jiem irgi nedaug liko turbūt. O Maharadžui Parikštui buvo likę 7 paros. Tai viešpats, kas gaunasi, žiūrėkit, kai 7 paros liko gyventi,
Махараджас Парикшитас ką priėmęs sprendimą? Nemiegoti, nevalgyti, negerti, klausytis, klausytis, klausytis. Viskas. Įveikė save, iškart pakilėjo, iškart. O taip gali dar gyvenimas po gyvenimo sustoti dėl vienokio kitokio aplinkybių. Galvoju, aš jau žinau ir viskas gyvenimas praeis. Dar reiks gimti. Ir vėl lauk gyventi dar 20, 30, 40, 50 metų, kol gal atsibūsi, nuo to laiko startuosi. O jūsų dabar daug keliu čia prasidėjo startas tik tai, kur jūs prie tam gyvenimą užbaigėt savo, reiškia, evoliuciją. Modestui prabūvatot. Jūs reikėjo sulaukti 25 metų, kad nuo džedavo pradėti. Ne, man tai prabūvo anksčiau. 19 reikėjo sulaukti, nuo čia pradėtų startuoti. Prie tam gyvenimas tiek pabaigė. 20 metų, 19 metų tik palaukti, nu, bergščiai iš esmės, įsivaizduojate. Ir jam reikėjo ten lankintis, duotis pas tėvus, reikėjo gyventi vergovėj, ar ne, kad dabar ateitų pradėti mokytis, restartas, nuo to. Man iš vis daug metų reikėjo, nepriėmėjau, reiškia, nu, žinojau, supratau, nu vaikysit, bet va, kiek metų reikėjo, kad pradėti startuoti. Matot, kai tam? Gyvenam jums skirtingai. O tai, kiek reikia, jau praleis po 20, bet gyvenam čia metų, 30 metų, kad, nu, kiek kančios vargė, kad pradėti vėl mokytis toliau. Tik nuo to, va, dabar tik atsispirė. Nu, iš esmės, kai šventą vardą gausit atsispirsi, bet jau, eina tie parašymai grupė. Ten dražinukai yra dar kažkas, žinot, dražalis, pirmą klasį, nu, dar pirmos klasės nėra. O kai jau kai gausit šventą vardą, jau viskas, džiūt, pradėt startuoti. Matot, kaip įdomiai. O kiti žmonės taip ir visas gyvenimas bergžiai praeina. Visas. Aš vakar buvau pas savo giminaičius, pas mamą, kitus ten tetos, 80, beveik 90. Mano teta vienai bus 89, kitais metais 90. Ir jis sako, o jau kitą metą bus 90, jau bus 90. Nu ir kas tas 90 metų? Tuščia. Nes ne viešpats ant lūpų nekalbė šventus vardus, suprant kaip. Metus pralaukė, nu tik išgyvenai. Stalmužės ašlas 1000 pavarė. 1000 išgyveno metų. Nu ir kas? Nu ir kas? Jam neleidžia net numirti, saugo. Aptveria viskas, reikia, kad ko ilgiau. Jam iš esmės kankynė nepažįsti. Jis jau galėtų gal kokią šitai skrūtelį bėgioti, mirtų, skrūtelį pereitų, dabar turi stovėti, įsivaizduojate. Metis, reiškia, net negali prakalbėti, negali net garsų išleisti, nu ten girgždi, kai vies. O net neleidžia numirti. Čia kaip aparatas priimtas, žinot, prie kvėpavimo, neleidžia mirti. Gyvūnus irgi kai kurios, reiškia, gydo, šitai kančia. Mes tik sugalvojom, kad čia va, pagyvens daugiau, jam čia bus geriau, nieko panašaus. Kartais reikia formų priimti, va tokį, kad grįčiau, Maharadžas Parikšitas irgi matot, galėtų dar gyventi, ne, prakeikia čia laimė. Arba Bharata Maharadžas, ar ne, jis jaunas paliko, reiškia šeimą, visą žemę, žmoną, vaikus, viską atsisakė, išėjo į mišką. Va kaip, daugelis. Jotki iš tai yra, su pandavais irgi nelaukia, kol ten lovai nusispardės. Paliko, išėjo, nusėmė karūną, išėjo. Nes kai ateina senatvė, labai sunku susivokti, susigaudė, tu bijai, visko bijai. Šalčio bijai, ten karščio bijai, reiškia, ligų bijai, visko bijai, neprotauji. Mano pusėsirė vakar, vat, mama, tata buvo, man sako pusėsirė, 53 metai, turbūt sako, voja, sako, suvaikėjo jūs. Suvaikėjo, nu matau, iš kalbos, žinot. Sako, ir mums tai bus. Ne, sako, aš nenoriu, kad man būtų. Kad suvaikėti. Įsivaizduojat kaip? Suvaikėti reiškia, kad senas žmogus, nu, nusišneka, šneka, kažką, me, tarpusiai išneka, lygtai kalba, bet jau nebe kaip neišmintingai, suprantat kaip yra? Nėra išminties. Va, kaip. Ir jeigu ne dvasinė praktika mūsų, jeigu ne bakti joga, ne šventi vardai, mes suvaikėsim. Įsivaizduojat kaip? 100%, milijardas. Nusišnekėsim, jeigu ilgai pragyvensim. Šnekėsi kažką, ten rodė, sakė per televizorių, prezidentas, dar kažkur ten, vat, tokius būtinius reikalus aptarinėsim. Kadangi jau visko nesuvoksim, nespėsim technologiškai vystytis, o bus visko prileisti, dar labiau viskas, va taip, ir jaunesni, pasakys, va, visai nudurnėjo. Nu, vat, mučiutė, senelis, gaila jūs, jis visai suvaikėjo. Bet jeigu mes kalbėsime apie viešpatį ir senatvėje kartuosim Hare Krishna, net jeigu nieko neatsiminsim, kas materialiai, mus gerbs, mus palaikys, sakys, va, jis kartu iš Dievo vardus, jis neužmiršo. Kaip Šrila Prabhupada, iki paskutinės akimirkos, pažiūrėkit, kaip jis išeidinėjo. Jam prie lūpų reiškia kišo mikrofoną. Jis įrašinėjo, jis diktavo Šrimad Bhagavatam. Gal kadam paskutinio akimirkom, kas 5 minutės, tik tai duoda po vieną žodį. Jis kovėsi iki paskutinės minutės, jis mąstė apie viešpatį, mąstė.
Kūnas faktas, kad jis nebetlaiko. Natūralu viskas, jis paseno visiškai, mašinai nebegali važinėti. Koks tu bebūtum? Kūnas, bet mąstymas, apie ką žmogus, kur nuėjo gylį, apie ką jis mąsto, apie viešpatį mąsto. Va kokia esybė, kokia vertė, kur mes randamės, reikia suvokti. Jokie turtai net tos, tai, ką mes dabar turim. Absoliučiai. Net kas ir siūlytų, milijardą, nu kas kad milijardas. Nu prisipirksi kažką tai. Kristų irgi siūlė nelabai, sako, aš tau visą pasaulį atiduosiu valdyti. Maža ten, kad kažkokia karalystė judėjusi. Visą pasaulį, sako, pasiduok. Kaip bundo, ne? Valdovas viso pasaulio būtum. Šitą, nu ir kas? Brahma, iš pats Brahma. Valdo visą visatą sukūrė. Net vadinamas viešpats Brahma, ne šiaip savo kažkas, kaip Dievas. Valdo visą visą, nu kas? Vis tiek yra riba, amžinybės laikia, tai visiškai, atsiprašau, ribota. 311 trilijonų, 40 milijardų metų. Tai ne amžinybė, tai kimirksis amžinybė. Mirksnis. Mums tai atrodo, foje gyvena 311. Pasirinkai taip pat sudėliota jo sąmonė, jam atrodo, kad gyvena 100 metų. Mums irgi atrodo, kad 100 metų yra labai daug. Bet visų lauksit 50-60, jau nebetrodys, kad daug. Jau ten kažkas jau šauks, eik čia, eik čia. Jūs nenorite, tai už užpakalį stumą, eik. Viskas, labai greitai. Čia jau nam atrodo, kad begalybė. Tačiau vos tik žmogus šiek gims, tai jis jau sensta. Viskas. Nors atrodo, kad mums, kad jaunėja, nieko panašaus. Jaunas, tai garba tą, ką tik gimės. O paskui visą kiekvieną dieną jau o paskui putiesi. Forma pasikeičia viskas. Tai va, čia triuškinas likimo smūgis tam, kad Maharadžas, reiškia, parikštytas prabustų. Čia rašo, kad karalius Maharadžas parikštytas buvo jau daug daugiau visko iškentęs. Jis iškentė dar didesnį karštį, kai Ašvatthama buvo pasiuntęs Brahmastra šiuo vakar jis. Stanių buvo iškentęs, tai jam čia tas troškulys. Bet viešpats įvedė į iliuziją. Vakar. Tai šiek tiek papasakosiu apie rasų šokį. Įžangą padarysim, kad mes bent suvoktumėm, kas rasus šokis. Šrimad Bhagavatam reiškia 10 giesmė, 33 šloka, sako. Čia dar rusų kalba, mes lietuvių kalboje dar 10 neturim, giesmės neverčiama. Tai maž gal neslandžiai ir išversiu. Tai va. Tai šitame skyriuje, reiškia 10 giesmės, 33 skyriuje sakome, reiškia, pasakom apie viešpatį šį Krišnos rasos šokį, reiškia, kur viešpats Krišna tenkinasi savo mylimųjų apsuptyje, gopio apsuptyje. Reiškia, sakoma, kad aukščiausias Dievo asmuo Šri Krišna nepralenkiamas, reiškia, transcendentinių rasų žinovas, rasas, skonis. Sako, būdamas gopio, reiškia, apsuptyje, kurios, reiškia, pašventė visą savo gyvenimą jam, reiškia, ir kurios jis suriša meilės saitais. Viešpatį galima pagauti ar paimti tik mylint jį, tik visiškai jam atsiduodant. Tada jisai pats ateina, pats, nereikia jo net ieškoti. Reiškia, viešpats padaugina pats save, paskleidė daugybę formų. Jis paskleidė, mums gali atrodyti, kaip čia Dievas, o kaip mes, mane, aš jį pamatysiu, kitas pamatys, tai kaip, jis nespės, kaip mes įsivaizduojam, kad reikia vaikus, jeigu aplankyti į krūvą surinkti. Arba, nu, pas kiekvieną važinėsi, tai kitas nejaus. Ne, viešpats gali paskleisti save daugybę formų, reiškia. Ir sakoma, gopės jausdamos, reiškia, tame raso šokė jį, kaip praktiškai pamišo, reiškia, tokia būsena, transcendentinė būsena. Ir juos savo dainomis, šokiais ir gestais reiškia, išreiškia jam savo meilę rasų šokį. Sakoma, kai prasidėjo reiškia rasų šokį, gopių švelnus balsai buvo girdėti visur. Ir sako, nors viešpats Krišna save paskleidė daugybę formų, kiekviena gopė manė, kad viešpats randasi su jie, tik su jie viena. Jos nematė, nejautė, jos tik tokia buvo meditacija. Tokia buvo koncentracija, iškis, vaizduojat kaip. Mūsų čia daugybė mes dabar matom. Mūsų sąmonė dabar pasklidusi
Ir mes čia matom kiekvieną. O čia mūsų daug atrodo. Bet gopės tai buvo jį susikoncentravusius. Reiškia, dabar kažkas ateitų. Ir mes tiek jaustumėm tą žmogų. Ir dar kažką. Vat jūs dabar žiūrėti mane, ne jūs nejaučiat, kad aš, jūs vienas esat ir, ir nu, mane vieną matot, bet jūs nejaučiat, kad, reiškia, jūs vienas čia esat. Tai vat ten tokia koncentracija, kad kiekviena gopė matė tik save ir viešpatį. Viskas. Jis nejautė toje aplinkui, kad dar yra gopė. O jų daug. Vakim. Ir sako, po biškutį, reiškia, gopės, reiškia, šokant, dainuojant, reiškia, pavargo. Tai buvo šokis. Čia reikia, viską reikia skaityti, bet aš čiučiūdžiu. Kaip pradėjo šokti? Žinot, kai šokį ilgai, pavargsti. Ir gopės, reiškia, apcėlėme savo rankomis į Krišną. Reiškia, į Krišnos petį kai kurios. Reiškia, kai kurios gopės, sako, bučiavo Krišnos rankas. Kai kurios, reiškia, bandė įkvėpti nuo jo kūno sklindančią sandalo pasto tą kvapą. Žinot, kiekvienas kūnas kažko kvepia. Kiekvienas mes pagal savo mintis turim kvapą. Kokios mintis, mes tokį tinkamą valgom maistą, ir tai susidaro bendras kvapas mūsų kūno. Kuo žvaresni, tuo mes, žinot, mes maždaug daugiau greiškiai kvepiam. Sako, kai kurios gopės, reiškia, dėjo savo rankas ant Krišnos kūno, reiškia, o kai kurios gopės apsikabino Krišną. Apsikabino. Tokia buvo meilė. Sako, aukščiausiai Dievo asmo, absoliuti aukščiausiai tiesa, vienintelis, kuris tenkinasi, ir vienintelis, reiškia, pasitenkinimo objektas, jisai vienintelis. Niekas šiaip materialiam pasaulyje negali pasitenkinti. Reiškia, net nežiūrint į tai, kad jokio kito tokio kaip Krišna, reiškia, neegzistuoja, jis reiškia, kad padidinti savo transcendentinių šitų žaidimų dieviškumą, palaimą, jis paskleidžia, sako, save į daugybę formų. Reiškia, štai kodėl daugelis, sako, vedinių šventraščių žinovų, reiškia, Krišnos rasų šokis panašus kaip, kaip vaiko žaismas su savo atspindžiu. Vaikas mato, kartais jūs gal kažkada reiškia, žaidėt, va, yra saulės, skrendai ten zuikučius, dar kažkur, ten bandai pagauti, va, rodai kažką, žaidė, taip, taip ir Krišnas taip žaidžia. Reiškia, jis apreiškia šitame pasaulyje, reiškia, rasą lilos ir kitus žaidimus. Ir tokius žaidimus, kad visos gyvos būtybės, nuo brakmos iki, sako, pačios mažiausios, reiškia, žolytės, panyra į tą nuostabą ir nesuvokimą, kaip čia viešpats, reiškia, žaidžia, ką jis čia tokiu daro. Mes jau žinom, kad ir viešpats brakma, ir šita sindra buvo suklydę, jie net nemanė, kad Krišna, reiškia, gali būti kaip piemenukas. Va, kaip. Tiek jis suklaidina, toks jisai yra. Ir sako, išklausęs, reiškia, pasakom apie Krišnos šeiminius, kaip ir šeiminius santykius su gopėmis, Maharažas Parikšitas, paskui mes skaitysime, reiškia, sako, pasidalino savo abejonėmis su Šila Šukadeva Gosvamiu dėl to, reiškia, kad šita istorija, kai Krišnas šoka su gopėmis, primena paprastų žmonių pasaulietinių, reiškia, irgi šokį, kai vyras su moterim šoka, reiškia. Ir jie šoka kaip geismo apimti, Šukadeva, reiškia, tyriausias atsidavęs, reiškia, išsklaidė, sako, tokių žodžių, reiškia, Šukadeva, Maharažo Parikšito abejonės, pasakydamas, sako, viešpats Krišna, tai pats absoliutas, tai aukščiausias, besitenkinas, reiškia, subjektas. Todėl, reiškia, jo šituose pasilinksminuose, reiškia, net ir rasų šokė, kai jis šoka, kai jis bučiuoja, gopės jį bučiuoja, nėra nieko, nei trupinėlių, reiškia, materialios energijos. Absoliučiai. Sako, tačiau, jeigu kažkas kitas, panašiai, kaip aukščiausias Dievo asmo, pabandys tai pakartoti, jam nesigaus. Jis, reiškia, paklius į mają, pas tokį žmogų, reiškia, bus materialiai, reiškia, sąmonė, jie materialiai, reiškia, tenkinsis.
Niekas sako, tas panašiai kaip viešpats rūdo, tai reiškia viešpats šyva, pabandys išgerti kažkas, kaip žinom, pieno vandenyną plakant, tai reiškia atsirado nuodai, nemirtingumo naktarą, kai norėjo gauti asurai ir surai, reiškia pusdieviai demonai. Ir niekas negalėjo išgerti, viešpats šyva galėjo tai išgerti. Tai kaip ir mes bandytumėm, reiškia, pakartoti, išgerti nuodus, mums nesigaus, mes numirsime. Tai mes nieko negalim atkartoti, nei iš viešpaties šyvos, reiškia, gyvenimo lilų, nei iš aukščiausio dievo asmens Krišnos. Sako, aukščiausia absoliuti tiesa, šį Krišną, reiškia, kaip liudininkas, gyvena kiekvienos gyvos būtybės širdyje. Norėdamas padovanoti savo tyriems atsidavusiems malonę, reiškia, viešpats prieš jų akis atskleidžia, reiškia, savo paslaptingiausius žaidimus, kurie neturi nei truputėlį materialios energijos. Sako, kiekvienas, kuris išklausys, reiškia, pasakumą apie spontanišką meilės va, tokį žaidimą, kurios jautė gopės Krišnai, be abejonės galės iš savo širdies išrauti, reiškia, materialų pasitenkinimą ir galės savyje išvystyti natūralų poreikį tarnauti aukščiausiam viešpačiui, dvasiniam mokytojui ir visiems viešpaties atsidavusiems. Sako Šukadeva, Gosvamis tarė, reiškia, išklausiusios gopės malonius žodžius iš aukščiausio dievo asmens, gopės užmiršo, reiškia, visą tai, ką jums reikėjo ištverti, reiškia, įsiskyrus prieš tai su Krišna. Jūs prisilietė prie jo transcendentinio kūno ir suprato, reiškia, kad visi jų norai išsipildė. Ką reiškia visi norai išsipildė? Tai reiškia, Krišna yra su kiekviena iš jų. Jos turi Krišną, jos supranta, kad čia jisai yra su jie. Tai pats didžiausias noras gopio, tai būti, reiškia, su Krišna matyti, liesti, pajausti. Sako, ten, ant Jamunos kranto, reiškia, apsuptas jo ištikimų gopių, kurios yra, reiškia, perlaitė moterų, aukščiausias viešpas, Govinda, pradėjo savo rasos šokį. Reiškia, patenkintos ir laimingos mergaitės, reiškia, pasiėmė už rankų. Reiškia, gopis atsitojo ratu ir pradėjo, reiškia, šokio šventė, rasos šokio šventė. Viešpats Krišna paskleidė save daugybę formų ir atsirado prie kiekvienos gopės šalia. Ir kai šitas mistinių jėgų valdovas apkabino šitas mergaitės savo rankomis už kaklo, kiekviena gopė pagalvojo, kad Krišna stovi šalia jos tik vienas. Reiškia, greitai danguje, reiškia, susirinko daugybė, reiškia, oro laivų, tai, reiškia, atskrido aukščiausių planetų gyventojai, reiškia, kuriuose sėdėjo pusdieviai ir jų žmonos, kurie norėjo pažiūrėti, kaip viešpats Krišna šoks. Matot, ant žemės susirinko gopės, tyriausius, jos turėjo, reiškia, artimiausius santykius su viešpačiu. Pusdieviai atskrido tik iš oro galėjo žiūrėti, kaip teatrą. Jie tiek nėra dar atsidavę pusdieviai žmonos, kad galėtų prisilies prie Krišnos. O čia tie, kas atsidavė, reiškia, tie turėjo betarpius santykius. Sako, skambėjo litauros ir iš dangaus, reiškia, biro gėlės, gėlių lietus. O svarbiausiai gandharvai kartu, reiškia, su savo žmonomis pradėjo, reiškia, giedoti viešpaties Krišnai skirtas giesmes, šlovindami jį. Reiškia, suskrido gandharvai. Gandharvai tai rojinių planetų dainiai. Kartais, kai baigėsi Gandharvo karmos buvimo laikas ten, jis kartais nukrenta čia, į čia šitą pasaulį, jis būna koks nors dainius, poetas, rašytojas, dailininkas ir visi stebėsi, va čia jis koksai ten. Koks Mocartas dar ten 4 metų, kai jis jau gali kažką grodai, nu, mes stebėmės iš kur, koks genijus dar kažkur. Tai tik tai baigėsi jo, reiškia, buvimo laikas ten, jis tiesiog tu savo gabumus čia apreiškia. Nei daugiau, nei mažiau. Sako, gopės sukosi, reiškia,
su savo mylimuoju Krišna. Ir jų, reiškia, šitos apyrankės ir varpelienko, reiškia, skambėjo transcendentiniu garsu. Viešpats Krišna spindėjo, reiškia, apsultas gopio, kaip, sakoma, safyras, kaip, nu, stebėtino dydžio safyras, kai jis yra įdėtas, reiškia, į žiedą. Žinot, safyras gali suspindėti, jeigu jis yra žiede, taip jau galbūt nepalaikysi, nepamatysi, bet kai jis apvertas, jau sutvarkytas, tai jis taip spindėjo. Ir gopės, reiškia, apdainavo Krišno žygius ir jų kojos šoko, o rankos judėjo į šokio taktą. Jos, reiškia, žaidė savo antakys, žinot, antakys gali traukti, sutraukti, reiškia, stebėtis. Ir saldžiai jos šipsojosi. Jų kasos buvo, reiškia, tampriai supintos, o diržai ant elemens, reiškia, užveršti. Reiškia, ant jų, jos lankščiai šoko ir ant jų veido pasirodė, reiškia, prakaitų lašelį. Ir, reiškia, visos jaunosios, o Krišnos, to žmonos, gopės kaip žmonos, spindėjo. Spindėjo, reiškia, kaip tamsiausia naktį, reiškia, griaudėje per kūnį, kaip matosi žaibai. Taip jau spindėjo. Siekdamos pasitenkinti, reiškia, šeiminė meilė gopės, reiškia, kurių kaklai buvo išdažyti įvairių spalvų, reiškia, piešiniais, garsiai gėdo ir šoko. Reiškia, prisilietimas prie Krišnos, jas užpildė, reiškia, vandenino laimę, o dainos, kurios, reiškia, jos gėdojo, užpildė visą visatą. Va taip jūs šoko. Kaip ten šoko, kaip ten buvo vėliau, kas aš papasakosiu vėliau, dabar bent jau įsivaizduosim, koks šokis buvo, kaip gopės, reiškia, atrodė. Mes šiaip tais irgi bandom per Mangalartį va kažką pašokti. Tai va čia irgi Krišna gali irgi nusileisti prie kiekvienos. Ir kiekvieno, tai jie užmėgsti santykius su juo. O toks pasakojimas, kad suvoktumėm, ką duoda Šrimad Bhagavatam. O Šrimad Bhagavatam atskleidžia mums Krišna. Krišna, kitaip sakant, per Šrimad Bhagavatam atskleidžia save. Tai va, Maharadžo Parikšito visas, kaip sakant, gyvenimas, tai buvo duoti mums Šrimad Bhagavatam. Jeigu ne jo gyvenimas, Šukadeva Gosvamis nebūtų turėjęs progos, ją va pasakot. Taip viešpatės malonėmis per Maharadžo Parikšito, reiškia, prakeiksmą mirti, gavom viešpatį. Va, koks transcendentinis, reiškia, polgis. Hare Krišna. Hare Krišna. Kokie klausimai būtų? Prašau. Čia Prabhupada buvo sakęs, kad rasa lilas mes galim suprasti tik tuomet, kai suprantame patį Krišną. Tai, o priešingų atveju bandymą suprasti tas rasa lilas gali mūsų sąmonę tik tai užteršti. Tai klausimas būtų, ką reiškia suprasti Krišną. Ką reiškia suprasti Krišną, reiškia 24 valandas gėduoti Hare Krišna Maha Mantra. Arba, nu kaip, visi devyni bhakti metodai. Klausytis apie Krišną, žiūrėti, matot, lenktis, atsiminti, tarnauti. Va taip. Kai mes neturėsim kitų skonių suprasti Krišną, kad niekas mūsų nebetenkins visiškai. Viskas atkris, jokie darbai, materialus. Reikia su to, kad jau materialių darbų mes jau nebedarysim, iš jūs nebelieko tokių darbų, suprantat kaip. Viskas, viskame matyt Krišna, viskame. O koks lygmo turi būti? Tokia realizacija. Bet jeigu aš einu dar ten kažkur į darbą, dar kažkur važiuoju, dar tėvus reikia aplankyti viską, suprant kaip, tai taip, nu, nepajausim Krišnos. Galima, aišku, tai matyti, bet matot, tai rodo šventųjų atsidavimą, nu, atsidavimas, kaip Šrila Prabhupada gyveno. Kaip Bhaktisiddhanta Sarasvati, Bhaktivinoda Thakura, nu, Jiva Gosvamis, Sanatana Gosvamis, visi kaip jau pavyzdžiai yra. Kaip, reiškia, Pandavai gyveno, mąstė visi apie viešpatį, taip apie viešpatį, viskas. Tai mes, vat, kol to nesukursim, mes ir nesuprasim, ką tas mes šokius. Mes taip pat norėsim šokti būti, kad viešpats būtų, negalėsim be jo būti, negalėsim būti, mes neįsėdėsim ne minutės.
Tyro atsidavusiu pavyzdį, reiškia, parodė iš pačitanį. Negalėdavo būti, pats jo nežino tada. Viską, šaukdavo, verkdavo, valiodavosi. Dingdavo, sąmonės netekdavo. Va, viskas. Va, ką reiškia suprasti, kas yra Krišna. Toks potraukis. Kad norim, kaip žmogus miršta ir šaukia, reiškia, norėdamas valgyti, ten gerti, kankinas, va, taip turėtum Krišnos šaukti. Toks, tiek norėti. Tai jau, tada suprasi. Ar Krišna, kas daro? Čia žiūrovų klausimas yra. Ari Krišna, ar gerai auginti, laikyti bites? Ar gerai auginti ir laikyti bites? Taip. Labai durybinga. Matot. Bitės yra dura. Karvė ir bitės beveik vienam lygmenį. Sakoma, žmogus gali būti gyvas medumi ir pienu. Vien jau pienu gali būti, bet jeigu dar yra medus, tai reiškia dieviškas nektaras. Bitės, reiškia, pastovi lydi Krišna. Bitės švarios, ta prasme, jūs matot, renda tik nektaras. Nerenka nieko. Reiškia. Ir žinom, kaip Krišna turi girlendą, tai ten pastovi zilzė bitės. Tai tyri atsidavė, kurie neįsekūnės negali būti, reiškia, be Krišnos. Tai laikyti bitės, nu, yra labai dora. Reiškia, jeigu bitė prisileidžia, žmogus jau tokiai bus nepasikeis, nu, jis doras. Daug melės yra, daug kantrybės. Va. Gerai? Arei Krišna? Krišna. Šiandien visus kviečiu, galbūt kad kažiūri iš Panevėžio, tai kviečiu į paskaitą Panevėžyje. Arei Krišna.